balsuos. Oi. 10-asis numeris, Edis Kverazė. 1-0. Pasisveikinti su... Suvalgyti šašlyką. Puiku, aišku, iš tikrųjų, ar ne, geras išpildymas. Labai puikus išpildymas, iš apsisukimo, kamuolį pagavo, realiai jisai nebuvo. Visiškai nėra. Taip, ir gynybinis savo turbūt jau funkcijas, apskritai turbūt, kai liks kažkur tai minutę, na galbūt jau ir dabar. Šveicarai beveik pamirš, nes na, visa koncentracija bus pelnyti įvartį. Ir puikiai proga, Kosta, ai. Ir vos ne vos, ir dar vienas šantas. Taip, įvartis. Ir čia triumfuojantis. Mes geris. Sarginis solelis ir taip pat, aišku, žaidėjai. Bravo, bravo. Na, tavo nuojauta, tavo intuicija. Neklydo ir 20-asis numeris mes geris. 1-1. Va tai, bravo šveicarams. Jie šiandien nusipelnė. Įmušti įvartį ir, manau, nusipelnė.